Jaunųjų ūkininkų įsikūrimas viena populiariausių Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonių. Per visą programinį laikotarpį priemonės įgyvendinimui numatyta skirti beveik 300 milijonų litų. Didžioji dalis šios paramos 98% jau patvirtinta. O man mintis, tai jeigu duoda, tai kodėl jų nepaimti tų pinigų? Tai jeigu gali pasinaudoti ir, tarkim, nusipirkti geresnę techniką su parama, negu kad rusiška technika, kad jeigu ir be paramos, tai kodėl nepirkti tos vakarietiškos? Priemonė jaunųjų ūkininkų įsikūrimas įgyvendinti 2012 metais skirta 6 milijonai 300 tūkstančių litų paramos lėšų. Parama bus teikiama jauniesiems ūkininkams, ketinantiems įkurti gyvulininkystės ūkius mažiau palankiose ūkininkauti vietovėse. Stengiamės tokius kriterijus nustatyti gal šiek tiek griežtesnius, apribojančius pareiškėjų ratą. Mes šios kriterijus derinom su mūsų taip vadinamaisiais socialiniais partneriais, tai šiuo atveju su jaunaisiais ūkininkais, jų asociacijos lyderiais. Ir iš jų pačių išėjo pasiūlymas, kad prioritetas turėtų būti teikiamas gyvulininkystės sektoriui ir būtent tiems, kurie ketina kurtis mažiau palankiose ūkininkauti vietovėse. Kuriantiems gyvulininkystės ūkį už 1 hektarą žemės ūkio naudmenų skiriama 3452 litai. Paraiškose prašomai paramos sumai viršijus skirtąją metams, parama pirmiausiai bus skirta labiausiai teoriškai ir praktiškai pasirengusiems vystyti gyvulininkystės ūkius jauniesiems ūkininkams. Ir gyvulys tai ne augalas. Augalas patėjai susirgo, pamatėjai purkštuvą, susimaišėjai ten chemijos, nuvažiavai ir jau lauk rezultato į savo norimą pusę. Su gyvuliu kaip ir su žmogum. Jisai bet kada gali susirgti, visokie virusai ir taip toliau. Paraiškos iki Liepos 31 dienos ūkininkai gali teikti nacionalinės mokėjimo agentūros teritoriniuose paramos administravimo skyriuose pagal numatomą projekto įgyvendinimo vietą.